Monika Junkarytė, Šilutiškė. Kaip pati sako apie save, aš neatstovauju niekam. Aš esu aš. Aš esu Monika ir atstovauju savo. Mėgstu dainuoti tikrai ne duše, o namuose. Kaimynas sakė, ne vienas dar nesiskundė, nesakė, kad reikia ausų kamštukų, sakė, labai gražiai visi kaimynai sakė, gražiai dainuoja Monikutė ir taip toliau. Kągi, šiame festivalyje Monika dalyvauja jau antrą kartą. Antrus metus, taip. Ir jinai šiaip mėgsta ir visokiose akcijose Šilutiškė yra matė, sakė, ir koncertuose dalyvauti. Taigi, Monika Junkarytė salto nedarys, bet daina Nenuleisk akių padainuos labai gražiai. Plojam, Nenuleisk akių. Sveria širdį man iššaukia tavęs. Kokia laiminga aš buvau, nelaimiai tik supratau. Būdama akla mačiau kito klaidas. Aš neteisinu savęs, prašau atleisk. Noras keistis dėl tavęs, padės suprast. Jos verkia, aš girdžiu, palies mane žvilgsniu, nors akla, bet jaučiu, nenuleisk akių. Jos mato, kaip kenčiu, jos viskas, ką turiu, nedrįs nuleist akių. Jos visos apie tave. Kelio jau atgal nėra, tai tik pradžia. Tu kartoji sykiu daug, tai nieko ir nesupratau. Tik vieną aš tvirtai žinau. Nenuleisk akių.